Sveiki visiems. Už lango jau pavasaris. Organizmui reikėtų vitaminų. Tad šį kartą siūlau jūsų dėmesiui pasigaminti gėrimą, kuris tiks savo vitamino gausa, o taip pat ir atsigaivinti karštą vasaros dieną. Tad pradėkime. Mums reikės porą didelių apelsinų, vienos didelės arba keletų smulkių citrinų, 200 gramų cukraus ir litro virinto vandens. Vaisius gerai nuplauname šiltame vandenyje. Patrinkite keletą sekundžių, kad būtų kuo švaresni. Gerai nuplautus vaisius užpilame verdančiu vandeniu. Ir vandenyje paliksime apie 3-4 minutės. Verdančiame vandenyje pabuvusius vaisius. Darom lengvos įpjovos, kad lengviau luptųsi. Ir nulupam. Nulupto vaisio atidedam į plastikinį maišelį. Jų mums reikės vėliau. O taip pat nulupam ir citrinas. Citrinų žievelės taip pat susidedam į lėkštutę. Patį vaisį dedam į maišelį. Taip paruoštus vaisius, tam kad nesudžiūtų, užsukam plastikinį maišelį ir padedam į šaldytuvą. O žievelės, tam kad panaikinti jų aitrumą ir esantį šiek tiek kartumą, dedame į šaldymo kamerą. Tol kol užšals maždaug porai valandų. Galima palikti ir per naktį. Vis keletai valandų žievelės sušalo, lūžta, šiek tiek rankasi perlūždami sudėtam dubenį. Citrinas bei apelsinus perpjaunam į 4 dalis. Taip matysime, ar yra sėklų. Jeigu yra sėklos, jas išimkit. Ir taip pat sudedam dubenį. Visus šiuos vaisius užpilam cukrumi ir smulkintuvo pagalba viską sutrinam iki vientisos masės. Kągi, visą masę sutrinėm smulkintuvo. Gavusi tirštą masę, ją supilam virinto atvėsinto vandens litrą. Gerai išmaišome. Ir visą šį indą pridengę dangčiu ar lėkšte dedame į šaldytuvą skoniam nusistovyti. Geriausiai palikti per naktį,
Arba bent jau kokiom 2-3 valandoms. Taip paraštas. Ruošinys prastovėjo šaldytuvę per naktį. Iš ryto perkošiam per mirliuką. Sunktą gėrimą perpilą į pasirinktą tuščią tarą. Ir turime maždaug litrą koncentruotą gėrimą. Šio kiekio pilnai pakanka pasigaminti 3 litrams gėrimo, kurį, tarkim, pilam 1/3 koncentrato ir 2/3 vandens. Manau, šis gėrimas patiks ir jums.